интересно сидеть. Интересно все спать. Спать интересно. А что, было? Перечел? Давай снимем. Эвер. Как это после этаж вам стресно, перетесно, интересно, все. Короче. Oh, I think he don't deserve this fight because your tempo is so high. So I want to chase the kings. When you are the chaser, you want to chase kings, not the peasants. Šiandien pasikalbėsime apie vieną įdomiausių ir galbūt taip, jinai pripažinta pati įdomiausia, efektingiausia 2019 metų kova Vitoldas Jagėlo prieš Raimondą Krilavičių. Ir tai anaip tol nebuvo pirmas šių kovotojų susitikimas, ar ne? Įvyko 2019 metais gale metų gruodžio mėnesį apklausa ir žiūrovai ją išrinko geriausia, gražiausia būtent metų kova. Ir iš tikrųjų jinai įspūdinga kova ir tie kovotojai buvo būdu jau susitikę, jau kartą buvo susitikę, bet tada neįsiaiškino, kuris laimėjo, susidūrė galvomis, įvyko trauma, daktaras neleido tęsti, būdu išėjo iš ringo, iš tikrųjų čia kaip nusivylę, ar ne šią kovą? Nes nei vienas, nei kitas nežinojo realų sprendimų ir ši kova įvyko, būtent įvyko, pagaliau jau didžioje būtent Žalgirio arenoje Kaune ir šie du kovotojai dabar bandys įsiaiškinti, kuris laimės tą kovą. Na, kalbant apie prieš tai buvusią kovą, kuri vyko ir kovotojai susidūrė galvomis ir kova buvo pripažinta kaip neįvykusi no contest, pagal taisyklės, jeigu trauma įvyksta pirmajame raunde, ar ne, ir kovotojai negali tęsti kovos, tai kova skelbiama neįvykusi. Jo, jeigu pirmajame raunde įvyksta trauma, prakirstas antakis, tai kovo būtent teisėjai skiria no context, o jeigu būtų ta trauma įvykdus antrame raunde, tai būtų priimtas rezultatas pagal taškų skaičiavimą ir nuspręstas nugalėtojas. Bet iš tikrųjų ta kova neįvyko ir dabar jinai įvyko. Na taip, gerbimi žiūrovai, mes keliamės į Kauno Žalgirio areną ir revanšinė kova Vitoldas Jagėlo prieš Raimondą Krilavičių, kova pagal MMA bušido taisyklės. Jūsų dėmesiui. Kągi, ir žiūrovų tikrai labai aktyviai palaikoma kova Kauno Žalgirio arenoje jau antrą kartą. Taip, Donatai, susitinka šie kovotojai? Šie kovotojai susitinka jau antrą kartą ir pirmą kartą buvo kova kaip paskelbta neįvykus, nes susidūrė būdų kovotojai galvomis ir buvo prakirsta galva, bet ten visokių buvo kalbama kalbų, kad buvo neteisingai nuteisėjauta, kad buvo vienaip, kad neteisingai nutraukta kova, taip toliau, taip toliau. Tai dabar nutarė šį būdų kovotojai, įsiaiškinti antrą kartą ir aš manau, kad šios svorio kategorijos šį dieną yra būtent stipriausi du Lietuvos kovotojai, kurie dabar bando įsiaiškinti antrą savo kovą. Na, kalbant apie taisyklės, MMA bušido taisyklės, tai reiškia, kad kovotojai gali kovoti ir stovėsenoje, ir parteryje. Kokie smūgiai leidžiami, kas leidžiama parteryje? Partijai leidžiami visi smūgiai, skyrus alkūnės ir be abejo nukritus ant žemės, tai yra tatamio, negalima smūgiuoti iš kojos į galvą ir iš kelienį į galvą. Tai daugiau pas mus yra bušido sportinė forma, ne tokia, kaip vyksta kovos Amerikoje, kur galime iš alkūnių, kur iš tikrųjų... Na, yra šiokia tokia ribojama, šiek taisyklės tokios švelnesnės. Yra sportinės taisyklės, tai nėra brutalu, tai ne taip, kaip yra kituose turnyruose, o būtent bušido taisyklės yra daugiau sportinės taisyklės ir yra čia sportas, o ne kažkokios kitokios taisyklės. Ir be abejo, šį kovą, jeigu grįžtam, tai pasižiūrom, šie du kovotojai turi iš tikrųjų užnugaruoti didelę patirtį. Ir šitoje kovoje, iš tikrųjų, ar jis įsiaiškins, ar ne, ar bus trečia kova, ar įvyks trilogija, ir greitai pamatysim. Na, matėme pirmojo raundo pradžioje, kovotojai vengė imtynių veiksmų ir perkelt kovą į parterį, matome, apsikeičia smūgiais kelis kartus stovėsenoje. Matėm, buvo bandyta atlikti smūgimo veiksmą tiek Vitoldas Jagėlo Krilavičių, tiek Krilavičius Jagėlo, bet, na, ko gero, tiek vienas, tiek kitas kovotojai pasižymė dideliu profesionalumu ir atlikti smūgimo veiksmą stovėsenoje, ko gero, yra iš tikrųjų labai sudėtinga, ar ne? Faktiškai kas moka gerai, jeigu aukštesnis, tai nėra didelės problemos, bet be abejo, kiekvienas veiksmas reikalauja technikos. Dabar sugrįžtame į kovą, žiūrom iš tikrųjų, kurioziška situacija ir sportininkas
iškrito iš ringo, buvo įstumtas, sakykime, bet šioje vietoje kova tiesiama toliau. Ir... Na, mes matome, tiek Vitoldo Jagielos, tiek ir Raimondo Krilavičiaus ūgiai ir svoriai yra panašus. Tai jeigu grįžtant prie to smūgimo veiksmo stovėsenoje, tai kažkokio perviršio ūgio nei pas vieną, nei pas kitą kovotoje nėra, todėl šiek tiek galbūt pasitikrino tiek ir Raimondas Krilavičius, tiek ir Vitoldo Jagielo vienas kito sugebėjimus ir vis dar įpusėjus pirmajam raundui kova nepersikelia į parterį. Nors ir bandė, matėm, Vitoldas Jagielo galbūt sugriebti Krilavičiui koja ir perversti parterį, bet patėm, kad viskas pasibaigė tuo, kad kovotojas buvo išstumtas iš ringo ir ringo referis sustabdė kovą ir toliau kova tiesama stovėsenoje. Sportininkai klinčiuoja būdu ir vėlgi jau pirmo raundo perės antro pusėje, pirmo raundo jau kovotojai privargo, bet patui be abejo atsiras susintas kvėpavimas ir kova prasidės dar aktyvesnė. Ir iš tikrųjų šitą kova buvo 2019 metais pripažinta metų kova, geriausia kova, tai iš tikrųjų du stiprūs techniškai kovotojai ir tikras charakterių, ne tik pačios kovos, bet ir charakterių kova. Ir charakterių kova. Na, matome, buvo priešininkai iš tikrųjų garsėjo kaip ir geri smūgiuotojai, nes jau pirmajame raunde smūgių buvo nemažai ir matom, kova pagaliau persikėlė į parterį. Aišku, laiko vėl įstovėsiu, laiko lieka labai nedaug iki pirmojo raundo pabaigos. Na ir 3 raundai po 5 minutės, tai ko gero kovotojas turi turėti atitinkamą ištvermę, ar ne, kad atlaikyti visus 3 raundus po 5 minutės. Be abejo, kai yra susimaišęs smūginė rinktynės ir smūginė technika, tai reikalingas iš tikrųjų labai geras ir stiprus fizinis pasiruošimas, nes ištvermė šitoje vietoje reikalinga labai. Ir be abejo, šį kovotojai tikrai pasiruošė, yra gerai šį kovai ir matome tikrai įdomią kovą, permainingą kovą. Na, tokie smūgiai keliuba jau antrą kartą kovotojai išeina iš ringo ribų. Taip, ringo referi vėl kelia abu kovotojus į stovėseną. Matėm ne vieną stiprų smūgį keliu, ypatingai aktyviai kelių smūgiuoja Raimondas Krilavičius. Ir atrodo, lyg ir stiprus smūgis, lyg ir pasiekė savo tikslą, tačiau priešininkui tokios didelės žalos nepadaro. Matom, stiprus Krilavičius puikiai smūgiuoja, bando visuoti savo firminius smūgelį iš pasisukimų ir to, ko nesitikė Vitoldas. Bet manau, iš tikrųjų šią poziciją Vitoldas laimė ir šioje vietoje Vitoldas puikiai užsiėmė gerą poziciją. Aišku, Krilavičius į aklą gynybą nuėjo, tai gal to nereikėjo daryti. Baigėsi raundas, galbūt išgelbėjo Krilavičiai, bet manau, kad ne, gal Krilavičius taktinis manevras laukia, kol baigsis būtent galas raundo, nes gal treneris pasakė, kada baigėsi raundas. Sibet lažybos. Lošimo automatai. Sibet.